Įdėjom naują šlangikę, finalinis rezultatas. Aišku, čia kai šviečiu, tai matosi darbiškai ten tie viduriai balti kažkas tai, bet dieną nieks ten nesimato, nes ten būna viduje tamsiau negu, kad žodžiu. Na jau, tiesmė, kad va tai įvagausi. Visai normaliai susivedė viskas tvarkingai. Taip ir paliksim. Nu va, prasideda stiklų braižymų sezonas. Gavom šitą vairo centriuką, tik tai kaip ir kaukas man nepatiko, kad nerašė, kokį tarpą yra tarp skilių, kadangi čia yra du variantai ant šito stebulės, nu bet tarkim, nežinau, čia galbūt tas populiariausias pas mane yra ant šito vairo, bet pasirodo, kad ne, ir čia skilės netinka. Netitinka skilės ir kas dabar gaunasi, tai kad, žodžiu, taip, kai buvo prisuktas vairas, netinka, tai reikia dėti ant kitų skilių, ant kurių tinka. O kad ten jį uždėti, tai reikia vairo kito, arba reikia skylės pergrėžti. Tai, žodžiu, turbūt pergrėžim skylės. Tokiu atveju padarysim, kad ir ant vairo galėtų užsidėti dviejopai. Arba galėčiau čia padaryti ovales skylės, bet tą ovalumą taip nelengva padaryti. Arba didesnės skylės greičiau. Ne, nu žodžiu, manau, naujas padarysim skylės tiesiog, vat, kaip buvo originaliai šitaip, tai dabar bus šitaip, tuo prasme, antros skylės tarpuose ir viskas prisisuks ir bus normaliai. Pergrėžėm skylikės, viskas atrodo pavyko neblogai, čia tik tai dabar jau skylių krūva, kaip kokie ratlankiai čia universalūs, kur galiu uždėti ant visokų mašinų, tai čia vairas dabar. Aišku, čia stiprumas, jo standumas sumažėja to vairo, nu čia nėra ko norėti, tiesiog tai fizika yra, bet vis tiek nėra ką lyginčia kaip su tais kinietiškais, kur nusipirki, nu papigiai tos vairus. Ir gali pasiėmęs čia taip laužant jį sulaužyti tą vairą. Šito negali sulaužyti, nes čia yra normalus vairas, rimtai padarytas šitas. Na ir rezultatas pusivelnio, viskas veikia signalą, supranti, tvarkingai. Čia tik tas sidabriniai gal biškį tokia nei tema, labiau juoda čia tiktų, bet žodžiu bus gerai. Ir kitas dalykas, vis tiek aš greičiausiai taip galvoju, kad aš tą vairą persivinysiu, prieš persivant biškį reiks čia perdažyti skargi gražiai. Taip kad žodžiu jo, čia kol kas viskas bus gerai. Na ir pasirodo tęsiasi mūsų nuotykiai su LED lemputėm, mes taip nepasidavėm dar ir mito šito nesugriovėm iki galo, taigi užsisakėm dar vienas lemputės, kurios gal 5 eurais brangiau kainavo, ten 15 eurų, gal šitos panašiai neatsimen, žodžiu, bet jos yra biški jau atrodo rimtesnės. Kaip matome, čia yra LED, pati technologija šiek tiek skiriasi. Čia yra, kaip matote, 3 smulkus ledukai vienam skaitosi, o ši čia toks blynas. Nu, žodžiu, čia kitai biškiai yra padaryta. Ir šiaip visas principas šviesos to sklaidimo. Čia gaunasi, kad tipo, vat, trumpos šviesos, o šita žemiau ilgos. O čia šita yra kitaip visai padaryta, čia šiaip daugiau tų ledukų gaunasi. Taigi trumpos šviesos čia iš abiejų pusių, tas vat su veidrodėliu tokio vat viršui, o pačio yra ilgos šviesos. Ir tai yra žymiai panašiau į, taip sakant, oficialią H4 lemputę, kuri irgi vat yra su veidrodėliu, kad čia, taip sakant, atgal nesklistų šviesa, o ilgų yra pačioj, kur jie pusės, tiksliau į visas pusės sklaidų. Tai vat šita yra panašesnis reikalas, bet kaip jinai dirbs, tai vėl nežinau. Nes čia vėlgi yra, žodžiu, per vidurį čia tokia gaunasi pertvarą, kur nelabai iš viską, kur čia šviečia, iš kur ta šviesa, bet per tą veidrodėlį tipo turėtų čia sklaidytis. Ilgos irgi čia vėl nežino, šia čia, pavyzdžiui, yra blind zonai, taip sakant, nu, tokie, kur niekur nešviečia realiai, tai irgi vėl nežino, kaip reflektorius ten reaguos. Na, bet žodžiu, pabandysim, pažiūrėsim, kaip jos švies. Šiaip jau šitie vat plasmasi, kad jie atrodo iš viso identiški tokį patį, nu bent jau taip pažiūrėjus, gumelį irgi va raudono čia
Atrodo, kad labai panašus dėdės čiupinėjo tas lemputės, laidas irgi toks pat čia atrodo, nu žodžiu. Ai, beje, šitas yra be ventiliatoriaus, jisai va tik tai radiatorių turi ir viskas šita ledas. Ir, o šitas su tuo ventiliatoriu, tai taip sakant, jau šitos vien dėl to patikimesnės. Dar vienas niuansas toksai labai smagus, ne? Tai kad jie biški čia supranti surinkimo kokybė nestebuklinga. Ir varščiukas nedasuktas apatinis. Viršutinis dasuktas. Tai žodžiu, pabandysim dasukt. Nežinau, kas nedasisuka, tai žodžiu, reikia gal patrumpinti. Vienu žodžiu čia. Nu, bet čia. Nu, ką čia norėtų už tokius pinigus? Tai vienu žodžiu, aš čia labai tikiuosi, kad čia na, išvies normaliai spindulys bus, bet vienu žodžiu vis dar įdomu čia vat ir mes vis dar bandom kažką, tai nors čia turbūt paskutinis jau bandymas bus. Susimetėm abi ir sakyčiau visai pusė birkos čia. Pasėmėm iš eBay valytuvų spoilerius, pačius pigiausius paėmėm, čia tokį labai fancy, plus 35 kW, su brangakmeniais viską tvarkingai. Žodžiu, čia jie paprasčiausiai užsimauna taip ant valytuvo ten. Gaunasi spoileriukas, supranti, downforce'as valytuvams. Ir ypač didesnių greičių, kai važiuojam, tai geriau, taip sakant, per limpą prie stiklo valytuvas nuvalo, nebrazda. Nu, tiksliau, galimybė tas sumažėja brazdėjimo ir gerų nuvalymo pagerėja, žodžiu, padidėja. Tai jeigu be spoilerių. Tai būna, kad labai dažnai vėjas tiesiog prapučia ir nu, vien žodžiu, net nevaluoja. Tai vat šiti spoileriukai. Čia šiaip jokia nėra naujovė, tik tai, kad čia labai šustryje yra šiti kabutėse. Šiaip tai užknisa, kad jie tokie lievi, bet šiti buvo pigiausi. Nu, bet ir nesąmonė čia gavosi. Vienu žodžiu, užsideda čia kažkaip ant to, čia arti negalintos vietos uždėti per vidurį, nes taip neišeina, čia nėra kaip užmaut. Žodžiu. Jie būna normalūs, tai vat į šitus tarpukus vat dedas ir už tai ant visų valytuvų yra jie vienodose vietose. Tai aš nesuprantu, kodėl aš tų iš vis nelabai radau, kad tvirtintųsi taip normaliai. Kur jų pirkti yra, nesuprantu. Nu, bet kol kas pabandysim šitą, kokią nesąmonį, eik tokiu. Pabandysim, žodžiu, ar bent jau efektas yra. Gal reiks nudažyti juos matinę juodą spalvą, nes plemba kokia pornografija, nu taip šviečia jie. Taigi išbandėm, spustelėjom 140 ir pradėjau dar prasčiau valyti. Taigi turime starlito šiek tiek keistų garsų. Čia su to soklio sistema aš kurį laiką biškį kariauju. Iš esmės, kaip matau, kad šitą palavę čia viskas labai fainai, tai dabar čia aš atjungiau tą sistemą savo. Ai, nu žodžiu, aš matau, kad nu biškį ne toj vietoj būsiu pajungęs tą. Esmė, kad šita mano įdėta tepalų gaudyklė, jinai, nu, kaip ir veikia normaliai, bet esmė tame, kad kaip dabar čia tie šalti orai, daug kondensatų, ypač benzinuose, ir sušalo šlangutė kažkokio žodžiu. Tas visas reikalas, ten guzas, tokios košytės pasidaręs, kadangi jau kondensatas ir su tepalu. Ir finale gaunasi, kad sušala, užšala, nepraeina ir tada neturi kur dėtis lėgis iš variklių ir jisai veržiasi pro belekur, pro salnikus, pro taip toliau ir čia, žodžiu, kaip matom pas mane, irgi jisai čia leidosi, žodžiu, visur tas variklis nuo viršaus čia, visur visas kapotas, net nežinau, kaip čia taip pat apsitaško, bet įdomiai. Kaip ratukai starlėtų žiemos tematika? Užsisakėm dar biškį daugiau šitų moduliukų, kur, taip sakant, nuo telefono per atstumą atsirakina ir užrakina. Tai ir dėsim į starletą, kad pažiūrėt, kaip jisai veikia normaliai. Taigi starletą jungsim kaip tik dabar tą visą moduliuką, bet dabar žiūrim, kas čia senai įdėta signalizacija. Esmė, kas labai užknisdavo mane, tai kad žodžiu, kaip pavyzdžiui, paspaudė dabar užrakint. Ir kaip matau, nu, posūkiai suveikė pirmiau, o paskui tik tai užrakino. Tas pats ir su atrakinimu. Tai vienu žodžiu, toksai, va, belekoks ten tarpas yra, kaip
tarkim, prieini prie mašinos, prie pat atrakint paspaudė, turi lauk, kol tada po kiek laiko tik atrakins dureles. Nors jau posūkiai mirksi, jau viskas suveikia, bet žodžiu, tai pasirodo, kad čia buvo negerai sujungta. Čia reiškia signalizacija šitoje, nu, tokioje normalesnėje, kur daug čia visokių išėjimų, kaip matot, vyškių ir taip toliau. Tai susiradau, kad čia yra centrinio visas šitas valdymas. Reiškia per eilę du kanalai. Arba kad realitė visada laikytų sujungus masę, paduotų į tą kontaktinį laidą mašinos, taip sakant, centrinio bloką. Arba kad jinai būtų atjungus ir kai paspaudžiam, kad jinai atjungtų ir vėl sujungtų. Arba sujungtų ir atjungtų. Nu, ta prasme, arba paduotų ir atimtų, arba atimtų ir vėl paduotų. Tai čia, reiškia, buvo padaryta, kad atimtų ir vėl paduotų. O centrinio blokas reaguoja, kai jam paduodė minusą. Tai gaunasi, kad paspaudė signalizaciją, jisai atima, kiek kažkiek palaiko atėjimas ir vėl paduoda. Ir tada, kai paduoda, tada tik tai suveikia centrinis. Už tai jisai pavėluotai suveikdavo. Tiesiog reikėtų čia sukeisti laidus vietom ir būtų, kad tik paspaudė iš karto atrakino, užrakino ir viskas supranti tvarkingai. Žodžiu, kas jungė, tai biškį grybukas buvo. Bent jau didesnis už mane, nes aš čia kiek, nu, tą sugebėjau išsiaiškinti. O dabar mes vis tiek, žodžiu, pajungsim dabar tą savo moduliuką, kadangi čia viskas kaip ir paprastai, viskas aiškiai. Dar reikia susirasti posūkių laidą, kuris yra čia tą mirksėjimą daro. Ir maitinimai visokio viską atsirinkti, supranti, tiesiog pajungti tą savo moduliuką. Su kokia problemėlė susidūrim, tai kad čia mūsų tas, supranti, moduliukas išeinantis yra posūkių tik vienas kanalas, pliusas, taip sakant, kad posūkius aktyvuotų. O čia mums ateina laidukai du, abiem pusim kairiai dešiniai, tai mes galim tik vieną pusę pajungti, nes jeigu tiesiogiai sujungsim abu tos laidus į vieną ir pajungsim, tai, nu, rakinėjant viskas ok bus, bet jeigu į tada posūkį į kairę tarkim įjungsim, tai mums abu posūkį mirksės, tai žodžiu. Nu, esmė, kad nebus, kad į kairę dešinę bus tik avarinis. Vienu žodžiu, tai reikia dėti realitę tada papildomai. Jeigu rasim, tai dėsim, jeigu nerasim, tai gal vieną pusę tik tai pajungsiu, kol kas, nes, žodžiu, nu, nesvarbu, esmė, tas mėgsėjimas vis tiek čia nėra toks kritinis dalykas. Taigi, sunestaliavom šitą visą brudą ir pažiūrim dabar, kaip veikia atviram lauke, kokiu atstumu. Čia dabar nustatytas yra tas artimas atstumas, kad iš arti reaguotų. Arčiausiai tiksliau, kaip čia, nu, bent jau galim nustatyti. Ir žiūrim, kas čia dabar, kokio atstumų čia gaunasi. Užrakintų. Taigi reikia nueiti visai nemažai, sakyčiau. Asmeniškai galėtų ir greičiau užsirakinti. Tai reiškia, dabar užrakinta yra. Ir kaip prieinam, tai turi sureaguoti, biškiai reikia, kad, nu, kad reikia, kad prieitų. Nes jeigu, aišku, būtų ten centimetrų skirtumas, tai nesąmonė, nes užsirakintų, atsirakintų taip. Taigi dar kartą pabandom nueit. Taip, užsirakino. Dabar pabandom padaryti didesnį atstumą ir pažiūrėti, kiek čia reikia daugiau nueit. Taip. Atsirakinu, aiškia. Užsirakinu. Atsirakinu. Nu tai, bent jau kol kas, tai man čia skirtumas labai nedidelis. Nu, skiriasi biški, bet... Labai nedaug skiriasi, nu bent jau atviram laukia. Aišku, uždarausiu patalpose, jeigu kokiam garaže, tai vėlgi kitaip. Na, dabar darom tolimą jį. Atsirakinę. Žiūrim, kada užsirakins. Ir atrodo užsirakinu. Atsirakinu. Na, čia taip įdomiai veikia tam tolimam atstumė, nėra, kad taip labai tiksliai. Vis dar atsirakinę, vis dar gaudau kutufą. Dabar tik užsirakinu. Čia jau labai jau toli. Na, dabar atsirakinu. Gerai, dabar pabandom įsidėti į kišenę telefoną, kas turėtų suprastinti ryšį Bluetooth'o. Žiūrėt, ar čia skiriasi kažkas, kiek čia man reiks prieit, kad atsirakintų.
Na ir su išimtų telefonu ties čia atsirakinu kažkur tais. Kiek čia dabar mums reiks prieiti? O, nedaug čia skiriasi. Tai reiškia atviram laukia šitaip. Labai tvarkingai čia. Šiaip atstumas tai tikrai nemažas ir kad pasigaut telefonu į tą bluetooth'ą mašinaus, tai labai nemažai čia jam, ta prasme, gali užtenkti. Dabar dar vienas įdomus dalykas, kada bluetooth'o ryšį praras jisai. Čia kaip matom dabar žalias, mes esam tolokai nuo mašinos jau. Mes žiūrim tiesiog, kada jisai pames tą mūsų bluetooth'ą. Čia aišku, teks biškį bait, na, jau pametį. O jeigu atsisukam, visgi praradęs ryšį. Nu, praeitą kartą šitoje vietoje dar jisai maždaug užrakinėjo mašiną ir buvo nepametęs dar. Nu, kada pasigaus? Pasigavo. Maždaug ties čia pasigavo, ties čia gaunasi ten pat, kur atrakino, kai buvom su tolimu atstumu, į kišenę įsikišę telefoną. Nu, vienu žodžiu, viskas čia labai tvarkingai. Ir, ai, čia dabar artimas atstumas. Tai reiškia, jau nuo šičia, jau telefonas susišnekėjęs su mašina yra, jis jau yra pasiruošęs atsirakinti. Kadangi mes artimą atstumą nustatė, tai mes turim gerokai dar prieiti. Tai va, dabar einam savo supranti. Ai, dar kaip tik galim į kišenę telefoną įsikišti, kad kaip realesnė situacija tokia apibūdint. Einam. Ir mašina, reikėtų jau kaip ir greitai atsirakinti. Štai, sakyčiau, pats tas atstumas. Dar kišenę į telefoną nueinam. Nu, ties čia užsirakinu. Tai vat man asmeniškai galėtų biški ir mažesnis tarpas būti. Netgi praktiškai dvigubai galėtų būti mažesnis tarpas, kad užsirakintų. Aišku, jeigu ten yra aikštelė kažkokia mašina, ar už pastatų užėjini, ar kažkur, tai iš karto atstumas sumažėja, tas ir greičiau užsirakina. Bet žodžiu, nes esmė, pavyzdžiui, tarkim, mes prie parduotuvės pastatom čia, prie pat ant to įėjimo įeinu, mes po parduotuvę vaikščiojimo dar neužrakina mašinos. Nu, aišku, per stiklas ir ten visokį stalai, prie gystalė ir taip toliau, greičiausiai sumažins atstumą ir užrakins tą mašiną, bet toks, va, žodžiu, nu, esmė, kad galėtų būti dar vienas koks artimesnis tas atstumas nustatyti. Bet nežinau, šiaip jau realiai vis tiek tokį atstumą. Viskas, sakyčiau, labai neblogai. Tai va, žiūrėsim dabar savo, pasiliksim tą appsą savo gyvent ir žiūrėsim, kaip jinai čia patikimai mum veiks šitas rakinėjimas visas. Galėsim pagaliau šitą šlykštų pultelį nusikabint nuo raktelio ir prisikabint krūvą pakabukų. Na ir dar vienas bandymėlis, toksai čia kaip ale reali situacija, kaip pavyzdžiui, mus vejasi kokie ginkluoti vyrai. Ir mums reikia supranti greitai iššokti mašiną, kad tai ten spėtų viską atsirakint kuo greičiau, kad galima būtų pabėgti. Taigi užsirakino mašiną, supranti viską. Dabar einam, kol atsijungs nuo bluetooth'o ir sugrįšim, kai jau būsim pakankamai arti. Arba ne pakankamai arti, o tiesiog reiks pasportuoti ir pabėgiau dabar. Bėgsim iki mašinos ir žiūrėsim, ar jinai spės susijungti su bluetooth'u. Ir ar jinai spės atrakinti mašiną, kai aš tiesiu ranką į rankeną truktelt mašinos durelės atrakinti. Taigi bėgam. Vėra, jėsi mūsų. Ugh, tu velnas, kaip tu matai, numatė. Nu, nemanau, kad greičiau bėgsit, negu aš bėgau. Na, aišku, įmanoma greičiau bėgti. Kiek supratau, įmanoma atbėgti taip greitai, kad nespėtų atrakinti mašinos, bet čia gavosi, kad tik priliečiau rankinėlę ir atrakinu. Jeigu visada taip veiks, tai manau viskas čia bus gerai. Galiau atsikračiau šito pultelių, geriau dabar pasikabinti pakabuką vieną kitą. Na va, tai jau kokią porą savaičių, gal jau 3 savaitės naudoju tą, supranti, reikaliuką ir... Iš pradžių buvo tokia viena problemėlė, kad būna prieini prie mašinos, ypač kai ilgiau, ta prasme, telefonų netraukia iš kišenės, kažkiek laikų praeina ten, ir būna prieini prie mašinos ir neatsirakina jinai.
Tada tu spusteli, nu, kad atsibustų telefonas ir tik tada atsirakina mašina. Tai šitą dalyką išsprendžiau, kad tiesiog nustatymuose telefoną reikėjo padaryti, kad neužmigtų Bluetooth'as niekada ir ta programėlė, kad neužmigtų niekada. Ir viskas tuo išsisprendė. Dabar visada, ta prasme, atrakina. Tik tais, nu, čia toksai kaip ir plius minus savaime aišku žinomas dalykas, kad tas Bluetooth signalas gali būti blokuojamas ir, nu, priklauso kokiu kampu prie mašinos prieisi, priklauso ten irgi per kokį atstumą užsirakins arba atsirakins, nu būtent. Tai pavyzdžiui, jeigu čia taip tiesiai iš priekio ateinu aš, tai tada gaunasi, kad atsirakina, kai maždaug ties, nu, ties jau priekinėm durim būnu, kad viskas labai laiku, nereikia stovėti laukti atsistojus ten, kad atsirakintų. Jeigu tarkim iš keleivio pusės, tai kažkodėl žymiai iš toliau atrakina, iš galo irgi einant žymiai greičiau atrakina. Nu, žodžiu, esmė tame, kad signalą geriau perduoda, nes čia yra dabar jisai gan žemai tas moduliukas paslėptas ir visokios plazmasės ir panašiai, už tai taip nevienodai. Tai čia idealiausia būtų tai kažkur va šitoje pozicijoje, nu, ta prasme, po panelę, kažkur čia va atidėti, tai tada plius minus vienodai turėtų nešt ir, nu, taip sakant, jeigu ten greičiau, greitesnių žingsnių ateisim, nereiks tada laukti nei sekundės. Nu, irgi vėlgi priklauso, kur padėsi. Gal jeigu čia padėčiau, tai gal tada jau prie vairuotojo pusės atėjus jau greičiau atrakintų. Nu, žodžiu, esmė, kad toksai vat blokavimas vyksta to Bluetooth signalo ir pagal tą signalų stiprumą telefonas, tiksliau ne telefonas, o tas moduliukas nusprendžia, ar reikia atrakinti ar užrakinti. Nors iš tikrųjų nežinau, ar telefonas nusprendžia, nu, ar telefonas, ar tas moduliukas. Žodžiu, esmė, kad principas yra signalų stiprumas. Ir toliau vėl kitas dalykas, jeigu tarkim mes vaikščiojame aplinkui mašiną kažkur netoli ten, nu ne tai kad aplinkui mašiną grinai, jeigu aplinkui viskas tvarkoj ten, bet jeigu ten kelis metrus nueinam ir ten tarkim praeinam ten pro kokią kitą mašiną ar pro žmogų prasilenkiam ten žodžiu, ar ten pastovim biškį ilgiau, ar ten kokių į garažą nueinam už durų ten, nors ten yra keli metrai tik atstumas nuo mašinos ir jūsų. Tai gali ten būti užsirakint, atsirakint, atsirakint, vėl užsirakint, vėl atsirakint, nu toksai durniavimas vyksta, bet vėlgi čia yra suprantamas, nes vėlgi tas signalas, jisai tai stipriai sustiprės, tai susilpnėja dėl ten kažkokios tai užkardos tarp jūsų ir mašinos ir už tai taip sukvailioja, bet čia aš nežinau, ar galima vadinti sukvailiojimu, tiesiog, nu, signalas sustiprės, susilpnėja, tai jeigu mes ten aplinkui tą mašiną kažkur duodamies pirmyn atgal vaikščiojam, tiesiog ten telefoną išjungi tą funkciją, kad ten be reikalo nesirakinėtų 10 kartų, bet žodžiu. Bet čia manau tokia miniatiūrinė smulkmena, kadangi čia, nu, ta prasme, kaip ir viskas buvo aišku, nes nuo atstumo tas veikia atrakinimas, užrakinimas. Šiaip turbūt, kad nelabai ką blogo daugiau galiu pasakyti. Esu realiai tai patenkintas šitų į moduliukų visų reikalų, nes tikrai patikimai veikia ir ten, žodžiu. Nieko čia nereikia nei traukti iš kišenės. Va, kaip, pavyzdžiui, dabar iš parduotuvės pasiėmiau brudo, nešuosi pilnos rankos, nėra kaip pultelio ištraukti. Tai ateini tik tai prie mašinos, jau atsirakina, supranti, atsidarai durelę šiaip ne taip ir viskas, nereikia jų raktelių traukyti, baisiausiai patogus dalykas. Ir savaime aišku, irgi jeigu kokioje aikštelėje, kur pilna mašinų yra ir mes ten einam link tos savo mašinos, tai jinai atsirakins greičiausiai tik tai jau, kai būsim ten per kokį metrą nuo mašinos, nes aplinkui daug mašinų, mes ten buvom už mašinų kažkur, tai tas signalas normaliai nepraėjo, bet vėlgi, nu, mums ir nereikia, kad anksčiau atsirakintų. Tik tai vėlgi kitoje situacijoje, jeigu tuščia visiškai, tarkime, aikštelėje ar ten kažkokia vieta yra, tai tada atsirakins anksčiau, kai mes ten būsim už kokių 5 metrų ten, tai aišku, nu žodžiu, tiesiog tas signalas stipresnis būna už tai, kad nieks jo nestabdo. Iš tų neoriginalių sistemų reikalų, tai čia nieko geriau ir negaliu norėti, manau, nes ten, kur yra tos, nu, jau rimtos signalizacijos, kur yra integruota šita funkcija, nes čia tik ta funkcija yra, ten irgi tuo pačiu principu veikia Bluetooth'o ir iš esmės ten patikimumu, saugumu ir panašiai, tai viskas čia lygiai tas pats, tik tai, kad čia yra mažiau funkcijų. Ir gamintojas kažkoks tai nesuperpower žinomas. Tai ateity gal manau reiks persikelt kažkur tai biškį aukštesnėje vietoj. Galbūt netgi čia virš spidometro, jeigu yra vietos, tai čia būtų labai zeba, manau, vieta tokia. Ir dar vienas variantas, galima jį bandyti išardyti, nors jis paprastai nesardo, ten reikia taip biškį praskeltą kiautą išardyti ir tada anteną Bluetooth'o ten padaryti kažkokią, tai tada tą anteną galim belekur numesti ir tada tikrai signalas bus labai geras.
Bet iš esmės jau šitoj stadijoje, kaip viskas yra, tai aš galėčiau pilnai naudotis ir naudojusi. Nu ką, kaip galime matyti, dešinėje pusėje bent jau mūsų amortikai restauruoti baisiausiai ir padaryti pagal mano užsakymą. Puikiai laikosi, nieko neišbėgę, šiaip dirba irgi viskas tvarkoj. Tai šitoj pusėje kaip ir viskas ok, su stabdžių diskais irgi atrodo viskas ok. Po žiemos aišku yra jau parūdijimų atsirado, bet vis dar galima jį skaityti, supranti ir įmatyti ant tos ryšelius visokius, tai nėra taip jau perpuvę. Bet aišku, čia jiem nėra ir amžiaus daug. Čia realiai dabar jiem plius minus yra metai laiko, kai aš juos uždėjęs naujus. Ir jau kaip atsimenat, nuo pat pradžių aš juos čia suraižęs su bulgarke. Tai žodžiu, šiaip nieks nesikraipo, nedreba, nevirpa. Ir čia yra dar patys pigiausi stabdžių diskai, kokius radau nupirkt. Tai žodžiu, toks visai bandymas neblogas ir kol kas visai neblogai čia dirba. Tai nežinau kodėl, bet nu, taip sakant, jie visai neblogai čia, supranti, laikosi. Tiek dėl to ir suraižymo, kad nieks nesidaro blogo ir šiaip pigiausi diskai nesikraipo. Tai čia toks kaip ir mito, sakykim, sulaužymas. Nu, iš esmės tie diskai kreipusi kaip per balą, mes pravažiuojam su karštais diskais, tai čia labai smagiai kraipytis jie gali. O šiaip pigių diskų realiai, kame blogumas, tai kad jie labiau rūdyja. Nu, tai kadangi aš šitus dažiau iš karto, tai jie žymiai mažiau rūdyja negu kad paprastai būtų. Tai sakant, nu, pats liejinys diskų yra mažai jame anglies ar kažkas tokio ir jisai yra labiau imlus rūdžiai. Kaladėlis realiai kaip naujos, tai kaip matot, nelabai jų čia ėda tas raižymas. Aišku, jos labiau dėvisi nei paprastai, bet esmė, kad tikrai nežinau, nieko čia baisaus. Kairės pusės amortikai irgi atrodo neblogai. Jau tiksliau, gerai, sausa, jokio nėra, jokio pabėgimo, jokio nusidėvėjimo. Nu, aišku, čia rūdelės išlindo, kadangi druskos ir taip toliau. Taip pat dar priekinės padangos, kadangi mes darėm ten išvertimą ir kasterį. Nu, tai aišku, kasteris tai kasteris. Jisai čia padangų dilimų nelabai taip jau įtakos, bet va tą išvirtimą, kai darėm, tai taip sakant, nusidėvėjimas padangų galėtų kaip ir jau skirtis, kažkoks pasidaryti blogas, bet netgi, sakyčiau, stebinančiai visiškai nėra jokio nudilimo šoninio, viskas tvarkingai dyla. Tai džiugu. Kita pusė irgi tvarkingai. Biškai padangėlį leidžia mūsų galinė dešinė. Dar čia po žiemos mačiau, kad arkos biškį pakabino rūdį, ypač anoj pusėje, nu čia irgi varuduoja. Tai reiks biškį patvarkyti čia, kad nesiplėstų, nes čia labai tvarkingai šitas kėbulas be rūdžių yra, kas man labai patinka ir norisi išsaugot. Ir iš tikrųjų gaila žiemą važinėti ir net nenorėjau aš šią žiemą važiuot, bet yra kaip yra. Išlupom priekinę sėdynę vairuotojo, pabandysim pritaikyti bent jau priekinę sėdynės arba. Nu, iš tikrųjų nežinau, dabar lemba yra tokių problemėlių. Esmė, kad atidavė mums saloną, Golfo 5 atrodo, jeigu neklystu dabar. Labai didelis ačiū ir galėt vat kreiptis tokiom vat ir tokiom paslaugom pas tą žmogelį. Čia toksai labai neblogai prilaikantys tie šonai. Nu, kas ir yra problema su šitu, kad čia yra praktiškai tiesu ir čia, žodžiu, nieko neprilaiko. Tai, nu, nesmagu posūkiuose ypač važiuoti. Žodžiu, toks nestabilus jausmelis. Tai va šitas norėčiau pabandyti įtalpinti, bet jos yra šiek tiek ir platesnės. Šitas plastikas dar tą platumą sudaro šiek tiek ir aukštesnės, bet šitas aukštumas tai viskas tvarkoja. Kas didžiausia realiai problema turbūt, tai yra, kad jos yra iš keturduris mašinos, tai neatsilengiau, čia pas mane dviduriai, tai galą nelabai sės normaliai. Su vairuotoju, aišku, galima dėti per vairuotojo pusę, dažniausiai nieks nelipa vis tiek, nu bent jau pas mane tai priimta, bet jeigu keleivių įdėčiau, tai būtų didelė problema ir tuo labiau, kad čia dar Golfo yra su šitu ratuku, atlošas reguliuojasi, tai irgi, taip sakant, greitai net lenksi sėdynės, kad įliptų kažkas į galą, taip kad nepatogu. Tai vien žodžiu, va čia tokia didžiausia problema dabar su šitu salonu, bet mes vis tiek pabandysim jį įdėti, kaip ten kas atrodo, ar šis telpa į plotį, ar kaip ten, žodžiu, pažiūrėti kažkokį vaizdą, bet nežinau, ar plembas įdėsiu. Ir dar aišku, kas starlete labai yra toksai, nu, kaip pasakyti, man nepatinkantis dalykas, kad labai aukštai sėdisi. Ir netgi čia matosi, kad tai va padėjus, kad starleto šikna gaunasi žymiai aukščiau, o čia žymiai žemiau. Nors čia aišku, nu, stovi visai ant žemės, tai nelabai ką pasakysi, bet esmė, kad į mašiną įdėjus gaunasi. Nu, esmė, kad mašinoje sėdisi labai aukštai, neina pažeminti. Ir čia, nežinau, net iš viso neįsivaizduoju realiai, kam jie tai padarė. Čia tokį va balkį belekaip iškėlė.
Nu gerai, priekis gali būti iškeltas, kadangi kad šiek tiek pavertimas būtų toksai, tai yra čia kaip ir visai gerai, bet gale, nu esmė, kad visa sėdynė yra iškelta į viršų visiškai be jokio pagrindo, čia tiesiog specialiai tokius va pimpius padarė. Nu aišku, apžvalgos ten kampas ir panašiai, viskas ten geriau yra čia, kad aukštai sėdisi, bet vėlgi bent jau man ir, nu šiaip nežinau, daugumai kiek žinau, tas patinka, kai tu sėdi ir svorio centrą geriau jauti ir pats nesitaškai po tą mašiną taip labai, kuo žemiau tu sėdi, tuo mažiau tu taškaisi po mašiną visą. Tai va tokius dalykus norime mes čia išspręsti, tas sėdynės keičiant. Ir pabandom tiesiog išveist šitą sėdynę ir pažiūrėt, kas čia gaunasi, kaip aukštis, kokie variantai tvirtinimo ir ar telpa jinai. Nu žodžiu, jo, čia tai įsimeta kaip ir, sėdėsena kaip ir nebloga visai čia gautųsi, bet realiai tai vis tiek čia tokių vat problemėlių ankštokai yra, nu čia tas ankštumas dar iš tikrųjų irgi gal kažkaip kažką galima sugalvoti. Čia biškiai esmė, kad reiktų tikrai papjaustyti, pavirinti tuos beigelius. Ir blemba, aš galvoju, kad visgi jaučiu nerizikuosiu, nu ką čia nerizikuosiu, to prasme čia paimčiau kažką tai padaryčiau, bet kažkaip manau, kad gal reikia negadinti šitos sėdynės ir šito salono komplektėlio viso. Nes paskui jau kai pagadinsiu, tai tikrai jokios naudos iš jo nebus, jau daugiau to prasme kažkur panaudoto. Vėliau aš manau vis tiek norėčiau susidėti tokias, kad atsilenktų sėdynės. Tiesiog neverta, reiktų bandyti iš golfo dvidurio gautas sėdynės, tokias gal pačias ar kažkas panašaus, ar šis nesvarbu šiaip kokios mašinos, tokias vat, kad su prilaikančiais šonais būtų. Taip kad bandysiu vėlgi jūs kreiptis, galbūt kas turi porą sėdynių prilaikančių kokių nors, kad būtų vidurys mašinos ir norėtų keisti į šitą saloną. Arba gal kam nors reikia tokio salono, tai aš padovanočiau. Ir gal kas nors turi porą sėdynių, tai nupirkčiau. Tai žodžiu, kažką tokio pabandom susukt, man atrodo. Nes nenoriu aš čia tų sėdynių labai gadinti. Tuo labiau, kad čia jos nebus pats geriausias variantas vien dėl to atsilenkimo. Sumąsčiau biškį apsišvarint mašiną, apsisirbaliot viską ir taip toliau. Tai va, bagažinę išsardėm. Nu, tiksliau užsiėmėm čia viską ir radau, kad vėl drėgmės prisirinkę. Čia va, šito vietoje irgi šiek tiek buvo drėgmės, tai panašu, kad kažkaip iš čia atiteka ar nežinau, realiai nežinau. Praeitą kartą mes ten lempą sandarinom, nes per lempas, nu, kaip vienas variantas gali leisti. Tai aišku, yra kažkokia galimybė, kad vėl leidžia. Čia galbūt tie užsandarinimai, manau, nelabai ten kažką ir pradėjau leisti, tai nežinau. Bet esmė, kad jo užknisa. Ir nežinau, ką mes čia dabar darysim. Šiaip tai bet kokiu atveju būtų gerai tą lempą pakeisti. Kita čia nesąmonių negaminus ir neišradinėjus dviračio. Šita kaip ir normaliai. Nu, nežinau, čia nėra kažkoks labai baisus dalykas, bet šiaip, nu, pakankamai baisus dalykas, nes čia, žodžiu, tas vanduo sėdintis, tai tikrai nepagelbėja tuo klausimu rūdžių. Aš nors čia labai neblogai kol kas atrodo viskas, kadangi aš žemelų išpurškęs buvau čia. Tai tas vanduo čia sėdėjo, nežinau, gal pusę metų, bet kaip ir bėdos nepridarė. Čia tai man atrodo nuo anksčiau, čia gal irgi koksai. Nežinau, čia žiūriu, viskas čia gerai. Taip pat po vairuotojo kojom kažkodėl jie drėgna. Tai irgi nežinau, kiek čia laiko sėdi ta drėgmė. Bet, nu jo, esmė, kad nežinau, iš kur čia dar pradžiai ateina. Šiaip ten, kiek atsimenat, buvo skylėva ten, taip žiūrint. Šitoje vietoje maždaug, bet aš ją užtaisiau, tai nebent vėl tas lopukas nukrito, arba čia yra ta drėgmė jau likus nuo praeitų metų, bet aš taip mažai tikėtina, kad ne tiek ilgai išlikus čia būtų, tiksliau sakant, aš anksčiau nepastebėjau šis, kad čia būtų drėgna, o gal ir pastebėjau, a jo, šiek tiek buvo drėgna, nesgi sakiau, kad ten balos būdavo po plovimu, nu vėl nežinau, žodžiai esmėtame, kad čia nedėsim kilimėlio bent jau kol nevažiuosim, kad kiek įmanoma pradžiūtų, čia iš tikrųjų būtų gerai atkelt biškį tą kilimą, be žodžių, kaip nors išdžiovinsim, visgi jau šilti orai artėja.